Sveiki, gerbėmieji. Sveikatos medžio žiūrovai. Patį gražiausią metų mėnesį gegužę minime labai gražias šventės. Štai šiomis dienomis minima tarptautinė slaugytojų diena. Šiandien laidoje iliuzionisto Arvido Stonio ir Didžiosios Britanijos onkologo profesoriaus Roberto Tomo patirtis kovojant su vėžiu. Naujausios žinios iš 21-ojo reabilitacijos ir fizinės medicinos kongreso. Pirmasis inovatyvus treniruoklis skirtas žmonėms su negale jau Lietuvoje. Onkologinė liga. Šią rimtą diagnozę kasmet Lietuvoje išgirsta apie 18 tūkstančių gyventojų. 100 tūkstančių gyvena su šia liga. Taigi ir jie, ir jų artimieji nori kuo daugiau sužinoti, kaip padėti savo organizmui. Atsakymų į jūsų klausimus, gerbėmieji žiūrovai, mūsų kūrybinė grupė nuvyko net į Londoną. Žinomas vyras, Lietuvos magijos tėvų tituluojamas iliuzionistas Arvidas Stonys, mūsų sveikatos medžio laidoje svečiuojasi jau trečią kartą. Jo gyvenimo istoriją ir kovą su onkologinė liga girdėjome ne kartą įvairiose žiniasklaidos priemonėse. Arvidas neveltui dar ir dar kartą dalinasi savo patirtimi, nes jo valia ir užsispyrimas įveikti ligą gali paskatinti ne vieną žmogų stoti vėžiui skersai kelio. Beveik prieš 2 metus vyras išgirdęs diagnozę prostatos vėžys nusprendė nepasiduoti. Pradžia buvo nelengva. Reikėjo susivokti, kas atsitiko. Pirmiausia, žmogus pakeitė mąstymą ir požiūrį į gyvenimą. Yra 2 keliai. Galima užsisklęsti, apsistatyti tylos sieną ir niekam to nepasakoti, ką daro daugelis žmonių Lietuvoje. Bet gerai pamąsčius, aš supratau, kad būtent tai, kad aš esu viešas žmogus, tai mano kalbėjimas, mano atvirumas tikrai padės ne vienam ir galbūt ne vienai 10 žmonių, kurie išgirs, kad yra būdų pasveikti, tiesiog reikia jų paieškoti. Ir aš tiesiog pradėjau kalbėti. Pradžioje sakiau, kad jeigu bent vienas žmogus pasveiks arba pratęs savo gyvenimą su liga, aš jau neveltui išnieku. Bet dabar šiai dienai aš matau, kad jau yra dešimtis ir netgi daugiau žmonių, kurie daro taip pat kaip aš. Klausia manęs mano patarimą ir tikrai ne vienam esu padėjęs. Žinia, kad vėžys nėra nuosprendis, vyras nori skleisti dar ir todėl, kad jo šeima ištiko tragedija. Vėžio šmėkla aplankė ir jo brolį, tačiau būdamas jautresnis gydytojų verdiktui, Arvido brolis pasirinko ne kovą, o išėjimą iš gyvenimo. Mano šeimoje jau buvo tokiu atveju ir mano brolis sužinojo tokį pat verdiktą kaip ir aš. Ir nežinau, ar tai gydytojai laikosi tokios taktikos, kad reikia išgąsdinti žmogų, kad jis ateitų gydytus, nežinau. Tačiau mano brolis paskambinęs gydytojai sužinojo baisų verdiktą. Jam pasakė, kad liko keletą mėnesių, kad liga labai sparčiai progresuoja. Ir dėja, mano brolis neatlaikė to, jis pasirinko išeiti. Kitą dieną mes jo netekome. Aš manau, kad nereikia išsigąst to, ką pasakė gydytojas. Kartais ir gydytojai klysta, nes gydytojas yra tas pats žmogus kaip ir mes. Mes darom klaidas. Gydytojai taip pat klysta ir jeigu vienas gydytojas pasakė, kad nueik pas antrą, pas trečią, pas ketvirtą, nebijokit klausti pas kitą. Galbūt tai juolab, kad skrodimas po brolio mirties parodė, kad galėjo gyventi ir gyventi ir gyventi. There's a lot of psychology in oncology because onkologijoje daug psichologijos. Vėžio diagnozė žmogui visada trauma. Ir ne vien fizinė, bet ir psichologinė. Su žmonėmis tenka ilgai kalbėtis apie psichologinės problemas. Tiek Lietuvoje, tiek Jungtinėje karalystėje gydytojai dirba labai sunkiai. Ir jie neturi tiek laisvo laiko, kad galėtų tiesiog prisėsti ir pasišnekučiuoti su pacientu. Žinoma, mes sulaukiame pagalbos, yra psichologų, kurie mums padeda, bet nedažnai. Manau, panašios bėdos ir Lietuvoje. Gyvenimas skirtas tam, kad jį gyventum, o ne laidotum, įsitikinęs Arvidas. Ir kai jį patį užklupo vėžys, stipriai išmušė žemę iš po kojų, bet neilgam. Populiarus iliuzionistas nutarė nepasiduoti, pagauti vėžį už uodegos ir jį įveikti. Per tą valandą, sėdint ir mąstant apie tai, kas nutiko, aš susidėliau viską galvoje. Aš nežinau, kaip yra iš tikrųjų, bet bent jau man atrodo, kad aš dvasiškai esu pakankamai stiprus žmogus. Aš neleidau savo pasimesti, gal sakau, galbūt tiesiog nespėjau pasimesti. Ir aš suvokiau, kad na ir kas? Na, atsitiko, kaip atsitiko. Dabar galima atsistoti ir daužyti galvą į sieną, bet tai nebūtų protinga. Protingas variantas yra ieškoti išeities. Ir aš pasinėrėjau paieškas. Pradėjau ieškoti informacijos draugų tarpe, pažįstamų tarpe, internete. Ir
ačiū Dievui, kad aš tai pradėjau daryti, nes aš radau būdų sveikti, būdų kaip gerai, normaliai gyventi, jaustis gerai. Jeigu aš būčiau to nedaręs, tai būčiau kaip ir tie žmonės, kurie tiesiog išsigasta, bijo pasakyti artimiems. Na, neišeitis, manau. Manau, reikia ieškoti, išeitis tikrai yra. Arvidas kardinaliai pakeitė savo įpročius. Pirmiausia, atsisakė gyvulinės kilmės produktų – cukraus, druskos, nes tai pagrindinis vėžio maistas. Anksčiau mėgęs leisti laisvą laiką prie kompiuterio, dabar visą dėmesį skiria sportui. Kiekvieną dieną nubėga 3 km, plaukioja baseine. Mokslas jau seniai įrodė, kad sveikas gyvenimo būdas, antivėžinė mityba, fizinis aktyvumas labai nepatinka vėžiui, tad kova jau vyksta. Arvidas domisi įvairiais gydymo metodais ir vienas jų – jungtinės karalystės mokslininkų sukurtas polifenolių gausus augalinis preparatas iš ciberžolių, brokolių, granatų ir žaliosios arbatos. Jį vartojant, specifinis prostatos vėžio žymuo PSA vyrui per metus sumažėja perpus. Gydytojas, kuris mane konsultavo, iš tikrųjų turintis puikius rezultatus, konsultuojamiems savo ligoniams, jis užsiminė, kad yra originalus maisto papildas, kurį sukūrė Kembridžo universiteto profesorius Robert Thomas, kurį vartojant iš tikrųjų žmonės pradėjo sveikti. Prisimenu vieną pacientą, kuriam jau svarstėme skirti chemoterapiją. O žmona tada jam pradėjo kasdien virti brokolių sriubą ir nuo tos sriubos vyrų vėžys gana stipriai susitraukė net 5 metams. Žinoma, tai išskirtinis atvejis, bet mūsų neapleido mintis, kad pala, natūraliame maiste tikrai yra medžiagų, kurios gali padėti kovoti su vėžiu. Tuomet pamąsčiau, kad turėtume skirti laiko tyrimams, kad galėtume tai įrodyti ne tik kaip išskirtinį atvejį, bet kaip patikrintą naudą. Pradėjome dirbti kartu su Jungtinės karalystės vyriausybės organizacijomis, Nacionaliniu vėžio tyrimų institutu. Jame yra didelis komitetas apie 20-30 žmonių, kurie ieško įrodymų iš laboratorinių tyrimų, tyrimų su gyvūnais ir mažesnių klinikinių tyrimų. Galiausiai atrinkome 4 produktus. Jų gali būti ir daugiau, bet pradžiai pasirinkome tiek. Jie veikia skirtingais būdais, bet sinergiškai. Tad sumanėme parengti tyrimą ir išsiaiškinti, ar tai tiesa. Taip ir padarėme. Maistinės medžiagos, kurias mes ir taip suvalgome, gausios polifenolio, stabdančios vėžinių ląstelių plitimą, atsiradimą, dauginimąsi. Ir būtent taip aš sužinojau apie Robert Thomą. Jis lankėsi Lietuvoje, Lietuvos Respublikos Seime, kur man teko su juo bendrauti ir taip sužinojau apie tą maisto papildą. Tai tos konsultacijos, kurios buvo Lietuvoje, jos buvo pakankamai trumpos. Aš atvažiavau tiesiog daugiau pasišnekėti, ilgiau pasišnekėti, pasikonsultuoti su šito gydytoju, nes jo dėka mano rezultatai tikrai labai smarkiai gerėja. Žymus Didžiosios Britanijos mokslininkas, onkologas, profesorius Robert Thomas, turintis daugiau kaip 30 metų onkologinių ligų gydymo patirtį. Nors pagrindinė profesoriaus darbo kryptis – onkologiniai tyrimai, tačiau mokslininką vis labiau domina mitybos, gyvenimo būdo ir pasirinktų savigalbos strategijos veiksmingumas nuo vėžio gydomiems ar sveikstantiems pacientams. Jis paskelbė per 100 recenzuotų mokslinių darbų ir parengė ne vieną 10 kontroliuojamų tyrimų. Iš jų didžiausia pasaulyje nacionalinė atsitiktinės imties placebo kontroliuojama klinikinį tyrimą, kurio buvo įvertintas augalinių polifenolių poveikis prostatos vėžiui sergantiems vyrams. Profesorius atkreipė dėmesį, kad onkologiniams ligoniams į racioną būtinai traukti kuo daugiau augalinių produktų, kuriuose gausu polifenolių. Polifenoliai padeda kovoti su kancerogenais, slopinti uždegiminius procesus ir stimuliuoti imuninę sistemą, stabdyti vėžinių ląstelių dalymasi ir skatinti jų žūtį. Iki ligos aš tikrai nežinojau, kas yra polifenoliai. O tai pasirodo yra medžiagos, kurios atsakingos už augalo spalvą, kvapą, skonį. Ir yra daug maisto produktų, kuriuose yra gausu polifenolių. Bet yra 4 maisto produktai, kuriuose yra gausiausiai ir ciberžolė, žalioja bata, granatai ir brokoliai. Profesorius Robert Thomas sudėjo visas tas veiksmingiausias medžiagas į vieną kapsulę. Ir kapsulės apvalkalas neištirpsta skrandyje, jis tiesiog keliauja į žarnyną, kur žymiai geriau įsisavina. Aišku, galima būtų tuos 4 maisto produktus ir brokolius valgyti, ir granatas, ciberžolė, gal tai yra prieskonis daugiau, žalioja arbata, bet
efektas, didžiausias efektas gaunamas iš sinerginio poveikio. Yeah, I get asked a lot what's the equivalent. It's not... Manęs dažnai klausia, kiek šviežių produktų atitinka augalinio preparato kapsulė, bet tiesiogiai konvertuoti neįmanoma. Gamintojai naudoja tik labai aukštos kokybės produktus. Be to, jie ir patys tikrina, pavyzdžiui, ar ciperžolėse yra užtektinai polifenolių. Žinoma, maisto produktų galima nusipirkti ir parduotuvėje, bet neturėkite jokių garantijų dėl jų sudėties. Augalinio preparato gamintojai garantuoja, kad produktai aukščiausios klasės ir jų koncentracija didesnė nei įsigytų parduotuvėje. Be to, kapsulėse nėra pesticidų nei herbicidų, ko negalite žinoti, įsigydami produktų kur nors kitur. Vienoje kapsulėje pagal polifenolių lygį yra maždaug ketvirtadalis granato. Nepamirškite, kad iš granatų dažniausiai spaudžiate sultis, ir tai tik sultis. Augalinio preparato kapsulėje sumalta ir dalis sėklų bei žievelių, kuriuose polifenolių gerokai daugiau. Vienas vaikinas iš Amerikos man sakė, taigi čia tas pat, kaip suvalgyti ketvirtadalį granato. Tačiau ne. Jeigu suvalgote granatą, jis tiesiog pereina per jūsų kūną, bet organizmas polifenolių beveik neįsisavina. Norint jo gauti daugiau, reikia granatą sutrinti ir išdžiovinti. Todėl ir sudėtinga atsakyti, toks tikslus būtų atitikmuo. Ar tai būtų porcija brokolių, ar šaukštelis ciperžolių, netgi žaliosios arbatos, nes kai gerite arbatą, ją užplikote vandeniu. Kai gerite augalinį preparatą, jūs gerite sutrintus arbatžolės lapelius, kuriuose polifenolių koncentracija didesnė nei arbatoje. Kapsulėje koncentruoti produktai gerina žarnyno gerųjų bakterijų veiklą, nors jie ir nėra bakterijos, bet patekę į virškinimo traktą, veikia kartu su žarnyno bakterijomis. Jei valgote saliamį, ar mėsos sriubą, ar geriate probiotikų preparatų, augalinis preparatas pagerina jų veikimą. Po poros savaičių Jungtinėje karalystėje diabetui skirtoje konferencijoje kalbėsiu apie tai, kad polifenoliai padeda mažinti cukraus įsisavinimą ir gerinti žarnyno veiklą. Pradėjus naudoti šitos maisto papildus, mano rezultatai tikrai pradėjo gerėti. Aš likau patenkintas tuo rezultatu, nes pajutau, kad mus veikti. Vartojant polifenolius, iš tikrųjų liga traukiasi. Profesorius Robert Thomas Lietuvoje svečiavosi du kartus ir abu kartus, nors ir trumpam, Arvidas buvo susitikęs su profesoriumi. O šiandien, išsamesnį konsultacijai, vyras atvyko į Londoną. Smagu, kad tarp paciento ir gydytojo vyksta bendradarbiavimas ir joks atstumas nekliūtis. Ar jums darė MRT tyrimą? Taip, vieną kartą. Dariausi prieš kelis mėnesius. Ar einate tikrintis pas gydytojus kas 6 mėnesius? Taip, štai mano rezultatai. Kiek iš pradžių buvo PSA? 9. O kiek dabar? Dabar 4,52. O, tai fantastiška. MRT tyrimas taip pat neblogas. Matyti, kad vėžys tik liaukoje. Mano manimu, MRT tyrimą turėtumėte daryti kartą per metus. Norėčiau jums parodyti savo biopsijos rezultatus. Mačiau jūsų biopsijos rezultatus. Glisono rodiklis yra 7. Žinoma, geriau būtų 6. Tai geresnis rezultatas, bet ir 3+4 visai neblogai. Mes kartais darome pakartotinę biopsiją, maždaug po 3 metų. Ar darytis biopsiją nėra pavojinga? I don't know what you think about that. It's not danger to make biopsy. Yes, I think there is some danger. Manau, kad šiek tiek pavojaus yra. Biopsija gali sukelti liaukos uždegimą. Kartais vyrai gali dažniau šlapintis, netekti erekcijos. Kadangi jūsų MRT tyrimas geras, manau, kad pakartotinės biopsijos nelabai reikia. Bet kartais būna ir taip, kad žiūri į tyrimų rezultatus, matai, kad kažkas ne taip, o ir PSA lygis šiek tiek pakilęs. Ir tada nusprendžiama, kad reikia atlikti dar vieną biopsiją. Jeigu MRT rezultatai geri ir PSA lygis mažėja, aš asmeniškai dar vienos biopsijos nesidaryčiau. Jungtinėje karalystėje nėra aiškių gairių. Amerikoje gydytojai biopsiją daro labai dažnai, nes kas kart už tai gauna pinigų.
the surgeon gets paid every time. If you came to me with, you know, a fit man like yourself. Jeigu ateitumėte pas mane, toks tvirtas vyras su tokiais rezultatais, aš ir mano kolegos onkologai bei chirurgai jūsų situaciją aptartume susirinkime ir rekomenduotume aktyvų stebėjimą. Po to atvyktumėte pas mane pasikalbėti ir tame pokalbyje aptartume jūsų gyvenseną. Mankštą, atsisakymą cukraus, polifenolių gausaus preparato vartojimą, žarnyno priežiūrą. Iš pradžių jūs stebėčiau gan aktyviai, kaip iš tiesų dabar ir darome. Tada pažiūrėčiau, kaip viskas vystosi toliau. Jei lyga progresuotų, siūlyčiau daryti operaciją. Radioterapiją ar brachiterapiją. Ar esate apie tai girdėjęs? Taip, esu girdėjęs. Tai gydymas, kai prostata suleidžiama radioaktyvių medžiagų. Prostatos vėžys yra keista lyga. Galiu parodyti jums tinklapį, kurį rodome pacientams. Jiems patinka gauti daugiau informacijos ir praktiškų patarimų, todėl visada, užuot pasakęs, valgykite sveikai, pasiūlau paskaityti tinklaraštį, kuriame yra konkrečių patarimų. Štai, 20 patarimų kovojant su vėžiu. Kas savaitę po 3-5 valandas mankštinkitės ir sportuokite. Atsisakykite cukraus, valgykite daugiau sveikų produktų. Prireikus, papildykite mitybą polifenolių gausiais preparatais. Nerūkykite, venkite kancerogenų turinčio maisto, rūkytų konservuotų produktų, kepinių, taip pat sintetinių cheminių medžiagų, stenkitės nevartoti alkoholio. Mažiau vartokite raudonos mėsos. Atsisakykite keptos, ypač pridegusios mėsos ir pigių perdirbtų mėsos gaminių. Rinkitės tik kokybiškus, geruosius riebalus. Rūpinkitės, kad organizmas gautų pagrindinių mineralų ir vitaminų, ypač D vitamino. Tik neperdozokite. Palaikykite normalų kūno svorį. Bent 13 valandų tarp vakarienės ir pusryčių leiskite skrandžiui pailsėti. Laikykitės miego higienos. Įpraskite tuo pačiu laiku gultis ir keltis. Mano rezultatai puikūs ir aš matau, kad liga traukiasi. Netgi ketvirta stadija vėžio, tai nėra nuosprendis, galima išgyti ir žmonės, kurie domėsi, kurie keičia savo gyvenimą, gali pasveikti net iš paskutinės stadijos. Padėti sau ar kitiems sveikti kilnus žingsnis. Svarbiausia pozityvus mąstymas ir meilė gyvenimui. O apie sveikos gyvensinos ir polifenolių naudą sveikatai pasakosime ir kitose sveikatos medžio laidose. Dabar apie labai svarbią medicinos sritį reabilitaciją, kuri gražina žmogui sveikatą ir jėgas po persirgtos ligos ir paspartina ligos gyjimą. Tam yra tokia specialybė – reabilitologai, kurie iš viso pasaulio buvo suvažiavę į Vilnių ir labai svarbu visam pasaulio kongresą. Pabendraukime su jais. Iš lotynų kalbos kildinamas žodis reabilitacija reiškia atgavimas, atkūrimas. Žmonės sergantis sunkiomis lygomis ar anksčiau turėjo rimtų sveikatos sutrikimų, žino, kad medicininė reabilitacija yra neatskiriama gydymo dalis. Sveikata – tai ne tik lygų ir fizinių defektų nebuvimas, tai ir fizinė, dvasinė bei socialinė žmonių gerovė. Kenčiantiems cerebrinį paralyžių ar paveldėtas genetinės ligas, kad gyvenimas taptų lengvesnis tokiems žmonėms, būtina reabilitacija. Arba žmonės patyrė insultą, širdies infarktą, sunkius fizinius sužalojimus, susirgė infekcinėmis lygomis, kurios pažeidžia stuburo, galvos smegenis. Dažnai jie likdavo invalidais arba pleisdavo šį pasaulį. Šiais laikais medicinos pažangos dėka tokie ligoniai prikeliami antram gyvenimui. Ir šiame etape reabilitacinis gydymas labai svarbus, kad pacientas greičiau sveiktų ir grįžtų į savas vėžes. Ligonis jau atvyko į reanimaciją, mūsų darbas jau prasideda. Mes šiandien einame į reanimaciją, pradedant ten dirbti ir kai tik tai būklė stabilizuojasi, jis keliamas į mūsų skyrių, kur mes galim platesnį spektrą priemonių pritaikyti, organizuoti atitinkamą darbą stacionariniam skyriui. Ir visi specialistai čia dalyvauja. Pirmiausia, gydytojas turi
pamatyti, išaiškinti problemas, pagal jas pakvies kitus komandos narius, kurie analogiškai vertina savo kompetencijos rėmose, sudaro savo programos dalį, tada bendrai aptarė, jie tą programą vykdo. Mes visada taip kalbam pacientam. Jūsų darbas 95%, o 5% mūsų konsultacijos patarimai pagalba. Nes žmogus tą kelią labai sudėtinga, reikalaujantį daug valios pastangų, daug kantrybės, nugalėti reikia kartais savo pasimetimą, savo sutrikimą, kad pasiekti tą rezultatą. Yra tikrai daug pavyzdžių, kad mėnesiais trunka tas procesas. Taip, kad žmogus pagrindinis, be jo, jokia technika nepakeistų paciento, kuris turi tą darbą padaryti, ne į tą kelią. Tėvynainiai tikrai turi būti dėkingi likimui, kad mūsų šalyje puikiai veikia sveikatos apsaugos sistema, dirba pasiaukojantis aukštos kvalifikacijos medikai. Lietuva gali didžiuotis ir Vilniaus universitetinės ligoninės santaros klinikų reabilitacijos, fizinės ir sporto medicinos centru. Centras akredituotas ES gydytojų specialistų, Sąjungos fizinės ir reabilitacijos medicinos sekcijos ekspertų ir visiškai atitinka mokslo, mokymo praktikos gydymo reikalavimus. Tokių centrų Europoje yra tik 25. Mes džiuojamės, kad mūsų ligoniniai, bendras darbas, ligoninės administracija, aišku, pagalba sveikatos ministerijos, mes sugebėjom sukurti tokį centrą, kuriame mes juo didžiuojamės ir galim matyti gerus rezultatus. Daktarui Jacevičiui, čia nežinau, kaip turi lenktis ir kaip Lietuva jį turėtų garbinti, nes ką jis padarė dėl reabilitacijos, kad jinai tokia būtų ir dabar tokios sąlygos buvo sudarytos mūsų žmonėms kongreso metu, galėjo įgyti patirties lietuvių kalba, buvo vertimas net lietuviams, kad jaunesnysis personalas galėtų, kur gal ne visi žino anglų kalbą, galėtų tikrai tų žinių įgyti tokių tikrai labai svarbių savo darbe. Gegužės 19 dieną sukaks 25 metai, kai pradėjom tikrą reabilitaciją Lietuvoje sudėtingų ligonių. Tai džiaugiamės tuo, kad per tuos metus atsirado tinklas įstaigų. Daug įstaigų, stacionarinių, ambulatorinių Lietuvoje dirba ir pagal tą tinklą mes tikrai turim puikią sistemą. Aišku, norėtųsi finansavimo geresnio, kaip ir visiems, bet iš tikrųjų veikia sistema, specialistai parengti. Todėl kolegos iš užsienio pasirinko Lietuvą. Mes savo pavyzdžių rodom, kad galima pakankamai greitai, efektyviai su jų pagalba įdėkti į sveikatos sistemą šiuolaikišką reabilitacijos sistemą. Džiugu, kad Lietuvoje susirinko žinomiausi reabilitacijos specialistai iš viso pasaulio. Gegužės 1-6 dienomis Vilniuje vyko išskirtinis renginys – 21-asis fizinės medicinos ir reabilitacijos kongresas. Lietuva, pirmoji iš naujųjų ES valstybių, iškovojo didžiulę garbę ir atsakomybę surengti šį prestižinį renginį. Kongreso organizacinio komiteto pirmininkas, Europos fizinės medicinos ir reabilitacijos draugijos viceprezidentas, profesorius, habilituotas medicinos mokslo daktaras Alvydas Jucevičius džiaugiasi, kad kongresas sulaukė didžiulio profesionalų dėmesio. Į jį atvyko dalyviai ne tik iš visos Europos Sąjungos, bet ir iš Rytų Europos, kuriems buvo puiki galimybė perimti labiau pažengusių kolegų patirtį iš tokių šalių kaip Tailandas, Australija, Brazilija, Kolumbija, Japonija. Kongrese dalyvavo daugiau kaip 50 valstybių atstovai. Tai istorinis įvykis Lietuvai, be abejo net Europai, nes daug labai naujų dalykų, naujų iniciatyvų. Šiame kongrese buvo realizuota, pristatyta šiuolaikinės technologijos, naujos metodikos. Galų gale atvyko daug svečių iš Rytų Europos pirmą kartą į Europos kongresą. Taip, kad dalyvių yra virš 1500. Reikia tikrai suvokti, kas yra fizinė, kinezoterapinė reabilitacija, kaip to reikia, kad nebūtų nugaros skausmų, sąnarių skausmų ir taip toliau, taip toliau. Tikrai kongresas labai laiku su didelė žinia. Tas kongresas, tai buvo didžiulės, aš pati didžiulės kovos dėka atsirado jis Lietuvoje. Aš pati esu tarptautinės organizacijos valdybos narė, žmogaus teisių srityje ir aš žinau, ką reiškia atkovoti, kad mažesnėje šalyje negu tose galingose šalyse vyktų kongresas. Kur buvo pristatyta būsimų mokslo daktarų tezės, labai įvairi tematika ir visi buvo sužavėti svečiai tame tarp iš pasaulio mokslinės draugijos, jie maloniai nustebinti. Europa turi ateitį, jaunimas
vykdo mokslinius tyrimus, specialybėje tobulėja, taip kad mes esame optimistai. Mačiau ir daug naujų, visiškai dar nematytų aparatų, kurių irgi norėtumėm, kad įsigytumėm. Tikiuosi, kad su laiku tikrai ir juos galėsime pasiūlyti savo pacientam. Deja, serga ir pakankamai jauno amžiaus, darbingo amžiaus žmonės. Tai yra insultai. Džiaugiuosi, kad keletą metų jau galime suteikti Telšiuose taip pat pagalbą, esant spastikai po insulto. Mūsų žinios, mūsų gebėjimai tam, kad padėti dar labiau, padėti dar geriau sutvarkyti reabilitacijos programą, kad žmogus dar greičiau grįžtų į gyvenimą. Viena iš pagrindinių priežasčių, kuo geresnė medicina, tuo mes daugiau išgelbstam gyvybių, todėl reikia labai daug įvairios pusės reabilitacijos. Galime didžiuotis Karolio Dineikos mokykla, galime didžiuotis profesoriaus Meškos mokykla, galime didžiuotis mūsų profesoriaus Jacevičiaus ir kitų profesorių reabilitologijos mokyklomis. Lietuva turėjo ir turi didelį kurortinį potencialą, kurortinį gydomąjį, turi didelį rekreacinį potencialą ir turi didelį reabilitacinį potencialą. Reabilitacija ypatingai po traumų, susirgimų, įvairių chroninių lygų yra be galo reikalinga. Tai yra priemonės, kurios sugražina žmonės į gyvenimą. Valstybinės ligonių kasos kompensuojamas yra botulino toksinas, kuris yra leidžiamas esant rankos spastikai. Ir tada tikrai pagerėja mūsų pacientų gyvenimo kokybė. Visos šie gautos žinios bus panaudotos gydant mūsų ligonius, kurių turime tikrai nemažai ir jų nemažėja. Potencialas didelis, pripažinimas šiandien didelis. Vilniaus mokykla šiandien įsteigta, kuri galės perteikti žinias dideliam kontinentui, tai ir Ukrainai, Kazachstanui, Rusijai, Vidurinėje Azijai ir taip toliau. Mokykla įsikūrė dviem kalbom – anglų ir rusų. Štai dar kartą pavyzdys mūsų universitetams. Nepamiršti, kad turime rusų kalba kalbančių specialistų, kurie žinias pažangą iš Europos Sąjungos gali perduoti kitoms šalims. Renginys buvo unikalus tuo, kad jo metu vyko ne tik teorinė, bet ir praktinė dalis. Mokomoji programa, jos metu dalyviai keitėsi naujausiamis žiniomis, tiesiogiai bendravo su pasaulinės svarbos reabilitacijos ir fizinės medicinos srities korifėjais. Kongrese buvo ir gyvų pavyzdžių, kuriais galime visi didžiuotis. Šiandien buvo tokių pavyzdžių konferencijų pristatyta, kaip žmogus gali po sunkiausios traumos grįžti ir būti aktyvus sportininkas, ne tik gyventi, kaip mes visi normalų gyvenimą, bet ir dar aktyviai sportuoti. Protezų, aišku, labai sudėtingų techniškai. Specialus kongreso svečias – sportininkas iš Prancūzijos Eric Daržan. Tai profesionalus banglentininkas, kuris prieš 7 metus netoli Afrikos krantų Reunjono saloje, kaip visada su dideliu azartu, gaudė bangas. Vaikinas net baisiausiame sapne neregėjo to, kas tuo metu įvyko. Akistata su rykliu ir Eric neteko kojos. Aistra banglenčių sportui buvo labai stipri. Sportininkas sukaupė visas fizinės bei dvasinės jėgas, nepasidavė likimui ir jau po metų vėl bandė lipti ant banglenčių. Su specialiu kojos protezu vyras toliau sportuoja. Dabar jo tikslas – įkvėpti judėjimo negalę turinčius žmonės, gyventi pilnavertį gyvenimą ir pristatyti naujausias judėjimo įrangos galimybės. Kongreso proga Eric surengė specialų pasirodymą – plaukimą ir klente Nerimi. Mano žinutė yra labai paprasta. Aš manau, kad daug dalykų yra įmanomi su naujausiamis technologijomis ir mes norėtume tuo pasidalinti, suteikti žmonėms prieinamumą įvairioms veikloms. Žingsnis po žingsnio bandžiau sukurti naują protezą, pritaikyti savo įrangą sportavimui su protezu. Šiuo metu dalyvauju varžybose, pasaulinėse adaptuoto banglenčių sporto varžybose. Yra malonu šiuo metu būti Lietuvoje ir parodyti, ką gali neįgalieji asmenys. My challenge is to
Mano iššūkis dalintis savo pavyzdžių. Gali būti neįgalus, tačiau ir toliau jausti malonumą. Mėgautis gyvenimu. Tai nėra mirtis. Tu gali judėti aukštyn. Gali tobulėti. Tu gali daryti daug dalykų. Peržengti savo limitus. Atvykęs čia, noriu pasidalinti šią savo žinutę. Norėčiau ir toliau tobulėti su savo protezu. Norėčiau sukurti naują pėdą. Tai šiuo metu yra mano projektas. Palinkėkim ne tik Eric Darjean sėkmės, bet ir visiems žmonėms, kurie susidūrė su panašiomis negandomis. Svarbiausia – nepalūžti, išlikti stipriems, gyvenimas turi tęstis. Fizinės medicinos ir reabilitacijos specialistai, mokslininkai, profesoriai sparčiai žengė į priekį kurdami naujas technologijas, kurių tikslas – padėti žmonėms. Kongresas vyko 4 dienas, jų metu tikrai buvo daug ko išmokta, pasidalinta vertinga patirtimi. Renginio metu visos šios ryties atstovus suvienijo ne tik bendrėjus, ir darbai žmonijos labui, bet ir draugystė. Svečiai negailėjo nei padėkų, nei pagirų vieni kitiems. Mes sugrįšime į Vilnių. Šis miestas yra nuostabus. Ačiū. Pirmiausia, norėčiau padėkoti profesoriui Alvydui Juocevičiui ir visiems asmenims dirbusiems su juo, nes aš jau sakiau tai anksčiau. Šis kongresas buvo nepaprastas, tikrai nuostabus, su muzika, su menu ir su tikrai gerų mokslinių pagrindų. Norėčiau pasakyti, kad šis kongresas yra ypatingas tuo, kad jį rengia net 4 Europos reabilitacijos organizacijos. Europos reabilitacijos akademija, Europos reabilitacijos skyrius ir departamentas, Europos reabilitacijos ministerija. Taigi, dėkui visiems prisidėjusiems prie šio kongreso, nes šis kongresas yra puikiai pavykęs. Tai, ką Lietuva dabar daro reabilitacijos srityje, tai reikia 25 kartus nusidengti profesoriui Juocevičiui, kuris tiek įdėjo širdies ir tiek visko prikaupė, kad Lietuva dabar važiuoja iš kitų šalių jau šio kongreso metu, užsiprašė Rytų Europos šalis, iš karto nori atvažiuoti čia semtis patirties. Aš noriu padėkoti iš tikrųjų centro visiems darbuotojams, pradedant nuo slaugo padėjėjo, baigiant skyrių vedėjais, kad iš tikrųjų jų bendras nuoširdus darbas tai yra šito kongreso buvimas Vilniuje. Tik tai leido mums pasiekti, kad mums patikėjo tą kongresą organizuoti Vilniuje. O dabar reklama. Likite su mūsų kanalu. Papasakosime apie naują treniruoklį, kurio dėka greičiau neįprastai atstatomos žmogaus fizinės funkcijos. Tai tos angelai sargai, kurie būna šalia mūsų, kai mums labai sunku. Štai ką apie jų sunku, sudėtingą darbą galvoja ir sako eurokomisaras, daktaras Vytenis Andriukaitis. Ką reiškia pergyventi su ligoniu kartu? Mūsų seserys, mūsų seselės, tą daro. Jos taip pat slaugo, yra ir slaugytojos. Šiandien yra slaugos profesija. Ji yra labai sudėtinga įvairių lygių, net ir aukštojo išsilavinimo lygyje yra šiandien didelės plačios galimybės. Tačiau tas nuostabus kultūros paveldas suformavęs įspūdį apie gailestingumą ir apie buvimą kartu su sergančiu, tai yra mūsų seselių širdyse. Mūsų nuostabios sesutės, seselės, sesitės, seserėlės. Jos neša didelę prasmę gydymui, nes žmonės kenčiantis nori gailestingumo. Kariai sužeisti, jie žino, ką reiškia gailestis,
ką reiškia švelnios rankos, ką reiškia atjauta ir ką reiškia troškimas pagydyti. Aš ne tik myliu, aš jam lenkiuosi, nes aš be jų būčiau niekas. Kongreso dalyviai susipažino su pačia moderniškiausia, naujausia aparatūra skirta ligonių reabilitacijai. Ir kaip smagu, kad kai ką mes jau turime čia, Lietuvoje, ir specialistai gali padėti ypatingai sunkiems ligoniams. Pagrindinė reabilitacijos centrų veikla – teikti kokybiškas bei savalaikės reabilitacijos ir sveikatą grąžinamojo gydymo paslaugas pacientams, sergantiems įvairiomis ligomis, tarp kurių dažnos nervų sistemos ligos bei atramos, judamojo aparato pažeidimai. Reabilitacija yra reikalinga neurologiniams ligoniams, ligoniams po įvairių operacijų, traumų. Dažniausiai susidarėm su ligoniais patyrusiems galvos smegenų pažeidimą, galvos smegenų infarktą, traumas, nugaros smegenų pažeidimus, cerebrinis paralyžius nepriklausomai nuo amžiaus, išsėtinė sklerozė, poliomielitas, Parkinsono liga, įvairios mielopatijos ir ligoniai po operacijų. Atvykus ligoniui į reabilitaciją yra sudaromas programa reabilitacijos, į kurią įeina kineziterapija, ergoterapija, masažai, fizioterapinės procedūros, psichologo, socialinio darbuotojo konsultacijos. Vienas iš nuolatinių reabilitacijos pacientų, 65 metų Valerijus Niedosekov, kadaise vyras buvo kaip ir visi, dirbo, augino vaikus ir nesiskundė gyvenimu. Tačiau kažkas atsitiko, ko ir pats negali paaiškinti. Tiesiog pradėjo nebeklausyti kojos. Palaipsniui kažkas nutiko. Pradėjau silpti, pakilo kojų raumenų tonusai. Atsitiko tai, kad sunku tapo atsikelti, vaikščioti, gyventi pilnavertį gyvenimą. Kol kas diagnozė nėra aiški, kodėl vyras regresuoja, kodėl atsirado neurologiniai sutrikimai. Valerijaus žmona prasitarė, kad gydytojai stuburė, sprando srityje, aptiko žaizdelę. Jei kraujuojant, pažeidžiamos stuburo smegenys ir Valerijus kuo toliau, juo labiau nebegali valdyti kojų. Jis kenčia raumenų spazmus, padidėjusi tonusą. Valerijus jau 15 metų sėdi neįgaliojo vežimėlyje. Kad palengvinti jo būklę, reabilitacijos pagalba būtina. Kinezioterapija. Хорошо помогает. Вот что есть, то есть. Labai padeda kineziterapija. Sumažina raumenų tonusus, pratempia raumenis. Tada galiu lengviau laisviau judėti. O kai to negaliu, prasideda kompleksai. Tada jautiesi priklausomas. Apsunkini kitą žmogų, jo gyvenimą. Очень большой плюс. И когда этого нет, немножко наступают комплексы. Тогда чувствуешь себя зависимым. Neįgalumas labai veikia psichiką. Jautiesi našta aplinkiniams, o nuo tokios būsenos sustiprėja raumenų tonusai, užburtas ratas. Tokių žmonių kaip Valerijus esti nemažai. Jie kenčia ne tik fizinį diskomfortą, bet ir psichologinį. Reabilitologai stengiasi sukurti pažangesnius treniruočių įrenginius, kad tokiems pacientams maksimaliai sumažintų nepatogumus. Daktaras iš Kipro, Onisiforos, Hadi Onisiforou, sukūrė robotizuotą elepsinių treniruočių sistemos treniruoklį Kinisiforo. Šio aparato dėka treniruojami visi kūno raumenys. Tiksliai reguliuojama pratimų intensyvumą. Kiekviename judesio ciklo yra galimybė atlikti judesius pirmin ir atgal. Išskirtinė savybė, esant spastiškumui, sistema pereina į laisvo rato režimą, tuo užtikrindama maksimaliai įmanoma treniruotės nepertraukiamumą. Treniruoklis unikalus dar tuo, kad jame dirbti gali įvairaus sunkumo negalę ar traumas turintis žmonės. Pirmą kartą Lietuvoje Kinisiforo treniruoklis išbandytas kongreso metu, o dabar jis jau reabilitacijos centre. Kai baigiau studijas, dirbau reabilitacijos centre ir pastebėjau, kad ten nėra jokių priemonių, kurios vienu metu galėtų treniruoti rankų, kojų ir viso kūno raumenis, o tai ženkliai sumažina spastiką. Kinisiforo yra elipsinis treniruoklis, kuris vienu metu treniruoja daugelį raumenų grupių.
Ir tuo pačiu metu sumažina įtemptų raumenų tonusą. Mažina, tai yra mažina spastiškumą. Ženkliai pagerinam pacientų eiseną, kurie patyrė insultą, kurie serga cerebriniu paralyžiumi, ar tai būtų vaikai, ar suaugusieji. Taip pat žmonėms, kurie serga neurologinėmis ligomis. And people with brain or spinal cord injuries. Мне очень понравилось. Чувствуется, что Man labai patiko. Jaučiu, kad raumenys tapo elastingesni, aukšti tonusai silpnėja. Vieni pliusai. Po 15 minučių raumenys tampa elastingesni ir paslankesni. Padni pliusai. Но после этих вот 15 минут мышцы стали гораздо эластичнее и послушней. Pagerina kraujotaką, limfotaką, gerina pusiausvyrą, koordinaciją ir, kas svarbiausia, formuoja taisyklingą eiseną. Tai yra smegenyse formuojami nauji aktyvumo centrai bei naujos neuronų jungtis. Tai yra vadinama smegenų neuroplastiškumas. Mes suteikiame žmonėms galimybę vėl vaikščioti, nors ir trumpas distancijas. Jisai tinka ligoniams, kuriems dėl įvairių priežasčių yra sutrikusi judėjimo funkcija, jeigu tai bendrai pasakius. Tai tiktų ir galvos smegenų infarktai, nugaros smegenų pažeidimai, cerebriniu paralyžiumi kenčiantis žmonės, nepriklausomai nuo amžiaus, dažniausiai jų yra labai padidėjęs spastiškumas raumenų. Ta procedūra padeda sumažinti spastiškumą, stiprina raumenų jėgą ir formuoja taisyklingą eiseną. Matydami pirmuosius pacientų žingsnius, kaip jiems gerėja, tada ir jiems patiems atsiranda motivacija daugiau judėti, atsiranda savarankiškumas kasdienyje būtyje. Labai džiaugiamės gavę šį aparatą ir galėdami jį pritaikyti savo ligoniams. Ir tikimės, kad pasieksim geresnių rezultatų ir sutrumpinsim reabilitacijos laiką. Tikėkimės, kad tai padės ir aš tikrai savarankiškai galėsiu judėti. Smagu samastojatelno peredvigats. Ačiū, gerbėmėjai, kad buvote šią valandą su mumis kartu. Ir nepaprasta diena. Šiandien kalendorius rašo yra meilės ir tulpių diena. Taigi, mylėkime save, savo artimuosius, mėgaukimės tulpių grožiu ir būkime sveiki ir laimingi. O mūsų laidas, kaip visada, galite dar kartą peržiūrėti jums patogiu laiku internete TV3 Play sveikatos medis. Iki susitikimo po savaitės, sekmadienį 15 valandą. Per TV8. Iki.